Sveiki. Knygelės įsiunčiu visiems, kurie man parašė, ar kreipėtės ir su kuriais susitariau dėl siuntimo sąlygų. Kai tik savo kanaluose paskelbiau apie mano knygutės išleidimą, kad aš jau ją parsivežiau ir turiu savo rankose, parašė nemažai žmonių, vyrų ir moterų, su pageidavimais įsigyti, pamainyti. Tai tiems parašiusiems, kur pradžioj minėjau, su kuriais susitarėm dėl apsikeitimo sąlygų, visiems išsiunčiau, o ir šiandien išsiunčiau porą. Kiti, kurie parašė, išreiškė pageidavimą įsigyti ar pamainyti, netgi nurodė adresus, sakykim, bet su kuriais derybos nebuvo baigtos, kurie nepatvirtino, kad mainų sąlygos juos tenkina. Tai aš tokiems ir negaliu išsiųsti. Paprasčiausiai. Ir dar galbūt atsiprašau iš anksto už tam tikrus vėlavimus ar neoperatyvumą, taip sakant. Nes kai jūs į dieną ten vienas ar kitas parašot vieną kokį pageidavimą, tai man čia atjoti iki pašto yra kelio gabalas, sakykim. Plius ant kiekvieno kampo dabar tie policistai medžioja, kisėliai visokie. Tai aš laukiu, kol susikaups ten bent jau du siuntinukai, dėl kurių būtų galima atjoti tos tytonus, taip vadinau, paštą skyrių ir išsiųsti. Jeigu koks vienas ten pavėlavęs ar atskiras parašat, tai truputį palaukit kantrybės, kaip sakant. Pakentėkit šiek tiek. Tai va, o nežinantiems, ką po eglute kalėdų padėti savo mažiesiems, tai kaip ir sakau, knyga, kaip ir senais gerais laikais, niekada nebuvo bloga dovana. Klasika neišeina iš mados, todėl ir jinai klasika vadinasi. Tai vat klasikinė pasaka, klasikinėje knygutėje, pamestinukė, yra nebloga dovana, jeigu jūs norit, kad jūsų sūnus ir dukros turėtų tą tokį moralinį, etinį pagrindą, ant kurio jūs paskui auginsinti jų tas besivystančias visas vertybės žmogiškasias, pasaulėžiūrą ir visa kita. O ne apie du princus ten ar apie 50 kokį nors savo rykštinį atspalvį. Tebūnie tai reklama kokia ar ką, sakiau, drąsiau, rašykit, kreipkitės, knygučių dar yra. Dar, ką žinau, gal kokį 50 išsiuntinėjau jau plius minus, bet jų dar yra. Taip kad kol šventės nelipa ant kulnų, kaip sakant, ir netidėkit paskutiniai dienai, nes aš galiu paskui nespėti jums atsiųsti. Pagalvokit jau šiandien, jeigu manot, kad verto dovana ta mano knygutė po eglutė jūsų atžaloms, tai rašykit, kreipkitės, susitarsim. Tiek žinių.